Labas vakaras. Čia laida yra kaip yra. Šių dienų medikai skirstosi į dvi stovyklas. Vieni sako, kad žmogaus organizmas turi gauti kuo įvairesnį maistą. Kiti vardina ligas, kurias sukelia mėsa, pienas ir kiti produktai. Bei siūlo jų atsisakyti. Tad šį vakarą apie tai. Mūsų namuose paprasčiausia nebus jokių gyvulinės kilmės produktų, jokių nei pieno, nei mėsos, nei žuvies. Pas mus vaikas turės mėgt brokolius. Žmonės nebežino, ką valgyti, ką gerti. Greitai nebežinos, kada sisukakų daryti, turės gydytojų klausti. Aš, kaip mama 5 vaikų, aš visą gyvenimą valgau viską, bet valgau po truputį. Pati širdis buvo labai surumbėjusi, kraujagyslės taip pat užsikišusios. Iš tikrųjų, tai buvo labai labai stipri intoksikacija. Pasakė taip, tai sako, tau liko menuo. Perteklius gyvūninių baltymų būtent skatina vėžį, skatina įvairiausius uždegimus. Jeigu visą laiką valgysi trintą maistą, košės ir taip toliau, tai jūs labai anksti 50 metų atrodysit kaip ir nykštė bulvė ant dirvono, visą susiraukšlėjus. Karvės yra auginamos tragiškai, tas pienas sukelia daug uždeginių procesų organizme, tai jis tiesiog yra nereikalingas. Galima valgyti viską, nuo ko nėra blogai. Teigiama, kaip gydytojams, kaip reikia išgydyti ligą, bet labai mažai akcentuojama, kaip nesusirgti. Ne mitybos reikia mokytis visos, reiškia, biochemijos, biocheminių junginių, ir nes mes esame biocheminė mašina, kuri maitinamės biocheminį kūrų. Arminas ir jo žmona Gintarė yra veganai. Neseniai susilaukė kūdikio. Kūdikis irgi bus veganas, nutarė tėveliai. Labas vakaras, Arminai. Labas vakaras, Gintarė. Kokio amžiaus yra jūsų kūdikis? 3 mėnesiai beveik. 3 mėnesiai. Tai kol kas mamytės pienas? Taip. Bet kalbant apie ateitį, tai reiškia, kad jūsų vaikas, bent kol pats nepasičiups, tai jūs jam tikrai neduosite nieko gyvulinės kilmės. Teisingai. Taip. Ką duosit? Tai visa kita maista, augalinį maistą. Ką jis pats norės, nes mūsų namuose paprasčiausia nebus jokių gyvulinės kilmės produktų, jokių nei pieno, nei mėsos, nei žuvies. Tai ką jisai norės, tai ar valgys, tai tiek vaisių yra, tiek daržovių. Tai mes valgom ir košės, valgom ir žaliosius kokteilius, ir įvairiausių tikriausia labai įvairiausių vaisių, ir pradedant nuo egzotinių, baigiant mūsų tradiciniais, aišku, kopūstai, brokoliai, morkos. Pas mus vaikas turės mėgt brokolius. Bet aš neišgirdau, pavyzdžiui, varškytės trintos su kokiu jogurtuku, jau kai bus didesnis. Čia jau gyvulinė kilmė, jo čia yra pieno produktas, jos nebus. Varškytė bus. Bet okay. Jinai bus varškyti iš, labai Gintarė skanę padaro, iš saulėgražų. Kai sužinojote, kad turėsite kūdikį, ko gero, buvo kalbų, kaip jį auginsit, ar iš kart buvo nuspręsta? Mes taip nusprendėme, ne? Taip. Bet tėvai, aišku, norėjo mūsų ir seneliai, mūčiutės, pasipriešinimas kažkoks buvo. Jie nori, kad vaikas valgytų mėsą, bet jie mūsų irgi neklausė, ar mes norim mėsos ar ne. Aš asmeniškai nelabai mėgau mėsos, bet man su visokiais žaidimais, galima sakyti, tėvai priversdavo valgyti. Tai čia irgi tėvų pasirinkimas, ką vaikas valgo. Po to, kai jau mes išėjom iš namų, aš išėjau, tada aš nusprendžiau nevalgyti mėsos pradžiai. Apie tėvus kalbant, ar ties Arminai, kad jūsų mama berot sakė, kad kai paliksit prižiūrėti, tai vis tiek duosiu mėsytės? Na, jinai taip sakė, bet matyt, kad jeigu nepasikeis požiūris, tai nepaliksim vieno prižiūrėti, kai jau galės valgyti. Turėsit prižiūrėti močiutę, kuri prižiūri vaiką, ar ne? Taip. Gintarė, kodėl jūs prieš kažkiek metų nusprendėte, kad pradžiai mėsos taip atsisakėt, kaip suprantu, ar ne? Taip, pradžiai. Kodėl atsisakėte iš viso mėsos? Dėl lėtinių priežasčių. Paaiškinkit mūsų žiūrovam. Kad gyvūnai auginami specialiai mėsais, yra fermose auginami gyvuliai, kiaulės, karvės, nežinau, kas ne visus paukščiai, tai yra vištos, kalakutai ir panašiai, jie yra auginami tikrai prastomis sąlygomis, jie yra maitinami prastu maistu, jie yra nuveisti,
jų organizmuose yra gausu ne maisto medžiagų, o ant visokių depresantų, visokių streso hormonų, visokių kaip, nu, antibiotikų. Antibiotikų, taip. Tai kodėl mes turėtume tai valgyti? Prieš kiek metų jūs tos mintis pradėjo kamuoti? Tai vat, kai baigiau mokyklą maždaug. Ir tai buvo, na, 2012 metais aš tapau vegetarė. Jau priėmiau tą sprendimą, kad vat, nu, dabar aš esu vegetarė. Nevalgau mėsytės. Na, tai va. Mėsytės. Būtent taip mėsytės. Gražiai tėveliai ir sako, kai nori kalbėti vaikučius valgyti mėsą. Mėsytė. Kaip saldainiukas. Tai mėsytės aš nevalgau nuo 12 metų. O varškytės? Nuo kada nevalgau? Varškytės aš nevalgau nuo 15 metų. O nuo 2015 dėl kokių metų. Sumetimų varškė ir pienas blogai? Varškė ir pienas dėl lygiai tų pačių sumetimų. Todėl, kad karvės yra auginamos tragiškai, vėlgi, nu, tos pačios auginamos sąlygos, nesvarbu mėsai ir pienui. Tas pienas iš tikrųjų yra nereikalingas. Organizmai mūsų, mes esam suaugę individai, suaugę žmonės, mes turim gerti vandenį. Pienas sukelia daug uždeginių procesų organizme, tai jis tiesiog yra nereikalingas. Su mumis yra Laisvūnė Petkevičienė, ji yra docentė, gydytoja dietologė, nusipelniusi sveikatos apsaugos darbuotoja. Labas vakaras. Labas. Ir jeigu teisingai žinau, tai jūs perspėjat, kad vis daugiau žmonių rizikuoja savo sveikatą eksperimentuodami su maistu. Dabar ypatingai jau ta ortoreksija vyrauja, kada tas ypatingai susidomėjimas, kada jau žmonės nebežino, ką valgyti, ką gerti, greitai nebežinos, kada sysiu kakų daryti, turės gydytojų klausti, kakų sysiu, nes nebėra intuityvaus valgymo, nebežino, ką nori valgyti, turi kažkas uždrausti, kažkas pasakyti, jos pasidaro priklausomas nuo kitų, kitaip sakant, priklausomas ir visas gyvenimas sukasi apie tai, kad jos labai nori būti gražios, spjaustydamos ve, kažką tai valgo ne tą, ką nori, bet va, pasakė, kad tau šitas veiks. Padaro laboratoriją, virškinimo sistemą. Kada, pavyzdžiui, ten viskas sumaišyta, ką tik turi, ir padažu ten 1, 2, 3, 4, 5, ir ten dar kažkokiu tai tu primaišo tų daržovių 1, 2, 3, 4, 5, bet principai yra kaip ir spalvos. Pavyzdžiui, pas jūsų, pavyzdžiui, irgi suderintos, pavyzdžiui, 2 spalvos, 3 spalvos, ar ne? Taip ir gamtoj, 3 spalvos. Lėkštėje turi būti 3 spalvos. Ir turėtų būti maistas nedaryta, tokia kažkas tai sumaišyta, kažkas tai, kai nežinai, nebežinai nei koks skonis, nei ką ten maišai, turėtų būti tas, o ką tai reiškia derinti, nederinti, jeigu tavo organizmas priima, reiškia viskas suderina. Pienas ir mėsa reikalinga žmogui ar ne? Būtina. Kodėl? Gerai, pradėkime, yra 3 pagrindinės taisyklės ir tada bus viskas aišku. Pirmoji taisyklė. Galima valgyti viską, nuo ko nėra blogai. Pirmoji taisyklė. Priklauso nuo suvalgomo maisto kiekio ir dažnio. Antra taisyklė. Nėra blogų produktų, yra blogas valgytojas. Ir trečia, svarbiausia yra sureguliuoti maitinimosi įpročius. Tai yra 5 pagrindiniai punktai. Pirma, valgyti mėgiamą maistą ir geriausias gydytojas dietologas yra intuityvus valgymas. Pats organizmas pasakys, ko jam bus, koks stygius yra, ko stokoja ir ko ką šiandien valgyti. Reikia skirti nuo pripratimo. Nori, o jeigu aš pripratęs ten kiekvieną rytą varškytę valgyti, ar pripratęs ten kiekvieną rytą, nu, aš nežinau, dar kažką. Sako, reikia klausytis labai savo organizmo. Taip, bet tiesiog, o ką atsakytumėte? Antra, sutvarkyti valgymo režimą. Ir valgymo režimą, čia visokių dabar skaičiau ir girdėjau, kad nereiktų pusryčių, tai yra netiesa, todėl, kad žmogus pirmoji dienoj pusėj yra aktyvesnis, aš kalbu apie dalį, didesnį žmonių dalį, o po pietų vis tiek fizinis aktyvumas lėtėja. Žmogus daugiau ar mažiau pavargsta į vakarą. Ir faktiškai visą suvalgomą maisto kiekį 60% turi būti iki pietų ir 40 iki vakaro 6-7, nes maistas skrandyje būna 3 valandas ir ištuštėja. Ir reikia valgyti tada, kada skrandis yra švarus ir tuščias. Ir pirmia, tai būtų valgymo režimas. Trečias, valgysena arba valgymo įpročiai. Kas tai yra valgymas? Tai yra maisto judėjimas į burną, kramtimas ir nurėjimas. Kas yra valgymo įpročiai? Kada žmonės kiki, ką valgymo metu žiūri televizorių, plepa, čepsi, prisiminkime mūsų senovės lietuvių, prie stalo persižegnoja, nutyla,
tėvas padalina porcijom, kad ir tą patį mėsą, niekas nesako, mėsą, jeigu mes kalbam, nėra mokslinių tyrimų, kur įrodytų, kad būtinai raudona mėsa. Mėsą mes turim išskirti pramoninių būdų apruoštą, kur dabar reikia atskirti, ar ten yra mėsa su priedais, ar priedai su mėsa. Ačiū, va kaip tik tai labai labai svarbu, tą ir jūs paminėjote. Taigi, dėl valgymo įpročių, dėl to, kad turime kramtyti, dėl to, kad turi būti režimas, dėl, tai sutars turbūt visi, kokiu, kaip esi maitintų. Bet šį vakarą... Mėgiamą maistą, visą valgį turi būti viskas, todėl, kad... Bet jeigu prašau... nemėgsta nuo vaikystės mėsytės. Tai reiškia, aš noriu pasakyti, mes vėl tai turim griežtai atskirti sveikuosius ir sergančiuosius. Sveikieji mėgsta viską ir intuityvus valgymas. Sergantieji, jeigu nemėgsta, yra sveikatos, o gal tai yra pripratimas? Tai problema. Prašau? O gal yra įpratimas mėsa ir pienas? Gal, kaip jūs sakot, jūs priklausomybė, bet ne mėsoj esmė ir ne piene esmė, bet ne įpratimas. Galbūt pasikliaukim Kauno technologijos universiteto profesoriais, kurie 50 metų tyrė karvės pieną. Ir ką nustatė? Prašau, ir nustatė, kad vienas iš vertingiausių maisto produktų tai yra pienas. Bet niekas nesako, kad būtinai kiekvieną dieną išgerti po litrą. Niekas nesako, kad ten varškį kiekvieną dieną valgyti. Niekas nesako, bet racionas turi būti įvairus. Ir svarbiausia, mes turime atsiminti, kad mūsų organizmas nėra logistikos centras, kad nėra daržovių sandėlis, kad nėra vaisių sandėlis, kad nėra mėsos sandėlis, kad nėra ten sausainių, saldainių ir taip toliau. Kad mūsų organizmas yra cheminė sudėtis. Ir dar priklauso nuo sudėjimo stambiakaulių, smulkia kaulis ar optimalus. Bet tai va, jeigu mes visi tokie skirtingi, tai gal gali tai būti, kad kai kam, na, nereikia tai tos mėsos. Apie ką tą sakau, kviesa. Gali tai būti? Negali būti, todėl kad žmogus yra baltymų, riebalų, angliavandenių, mikroelementų ir elektrolitų mišinys. O ir kiekvienas yra baltymai veikia... turi būti gyvulinės kilmės. Gyvulinės. Taip, 70% yra nustatyta mokslu. Ir niekaip kitaip negalima jų gauti. Nu, vat gaila, aš atsinešiau mūsų, aš turiu licenciją gydytojo dietologo ir aš negaliu va, taip kalbėti kaip gerbiama, nes iš mūsų atimtų ir diplomą ir licenciją. Aš atsinešiau specialiai, rekomenduoju maisto kiekį, mūsų yra remiantis vakarų mokslų, yra nustatyta, kiek žmogui reikia, bet standartiniui. O kaip apskaičiuojamas tas mokslas? Aš tai, galėčiau nu, tai gerai, tai ne laboratorijos, jūs mokslininkų paklauskite. Aš žinau. Tai yra lentelis, yra visa kita, tai čia ne taip savo, kad sėdė, taip savo apsimetę, kad jie yra specialistai ir skleidžia tas visas žinias, prisiskaitė tarpuvarčių literatūros. Tai ir paklausiu, jeigu jūsų vaikas sulaukęs kelerių metų, kai jau galės reikšti savo mintis, paprašys paragauti kitokio maisto. Ką darysite? Ką darysite? Taip bus, gal ir duosim paragauti. Jeigu bus, tai nu, kaip mes drausimės, aišku, paaiškinsim, iš kur ta mėsa atsiranda. O kaip reikia paaiškinti? Reiškia, jums svarbiausia bus išaiškinti, kaip atsiranda, kad nužudoma tam, kad tu dabar tą dešrą suvalgytum. Taip? Tai iš tikrųjų, tai mes parodysim tiesą, nemeluosim, kad va čia mėsytė ir neskirsim mėsytės nuo gyvūnėlio. Iš tikrųjų, kaip visi žmonės daro, mes parodysim tiesą vaikui tiesiog paprasčiausiai neapgaudinėsim, pasakų neseksim iš tikrųjų. Nu. Gintarė, jūs studijų metais berods, ar ne, buvote taip, skerdykloj? Taip. Papasakokit. Na, ten labai viskas paprasta. Šalta aplinka, labai smirda, krauju, mirtim ir panašiai. Mačiau praktiškai visą procesą, kaip nuo to, kaip kiaulės yra atvežamos sunkvežimiu, išlaipinamos, yra eilės stovi kiaulyčių laukia, kol bus nutrenktos elektra, po vieną jos yra apsvaiginamos, na ir ten toliau nušutinamas, paskui išlenda jau skerdieną, vyrukai stovi iš eilės gražiai su tokiais dideliais, nežinau, pjūklais perskerdžia kiaulę, jie visai ten žvengia tarpusavį, kalba, nesusikoncentruoja tai, kad jie vat... Žudo. Žudo ar ten kažką, na aišku, jau tai yra negyvas, nu kaip mėsos gavalas, bet jie ten išdaro viską ir panašiai. Na, tai nėra kasdienybė. Gražu. Taip, tai yra kasdienybė ir na, tiesiog aš kaip studentė jauna buvau, tai tiesiog žiūrėjau tokiam mokytėm ir maždaug, kodėl, ką jūs čia darot. Ar tuomet jau buvote vegetarė?
Taip, tuomet jau buvau į vegetarį. Jeigu tokį vaizdą pamatytų daugiau žmonių, išties pamatytų, kaip tos gražios supakuotos mėsytės ir dešrytės iš tikrųjų atsiranda viską nuo pradžių. Manote, kad daugiau žmonių atsisakytų mėsos? Nežinia. Yra tada tokia... tarp jūsų kursiokų po šito vaizdelio kas nors atsisakė? Ne. Tai taip tariant, tai nepaveikė? Tai nepaveikė. Nors yra ta skambi frazė, ten Paulo McCartney ar kojų, kad jeigu ten visas būtų skerdyklas skaidras, tai nieks nevalgytų mėsos. Ne, nebūtinai. Tai juk kaime užauga kai kurie žmonės ir jie irgi mato, kaip yra nužudomas gyvūnas, tai tiesiog yra kitaip. Įpročiai yra stipresni, manau, nei tam tikri dalykai. Ir be to viskas ir sąmoningai reikia suvokti. Mūsų viešnia yra 5 vaikų mama. Taigi 5 vaikų mama Kristina sako, netikiu, kad veganai, valgydami žolę, gali būti sveiki ir laimingi. Taip pat jie įsitikinusi, kad mėsa ir pienas yra būtini, ypač vaikams. Labas vakaras. Labas vakaras. Bet jie sveiki ir laimingi, jums neatrodo? Rimtai? Kodėl? Kas kelia bejonių? Nu, tiesiog nesakysiu, bet žiūrint į mamą galbūt, bet į vaiką, na, tai nelabai kažkaip... Atrodo lyguistai? Na gerai, nieko asmeniškai nebeanalizuokime. Jo, iš tikrųjų. O kodėl jūsų tokia kategoriška nuomonė, neigiama nuomonė? Todėl, kad aš pati nuo pat vaikystės, kaip ir minėjau, aš tai jauna mama mačiau, kaip, sakykim, skerdė tuos kiauliukus ir panašiai kaime. Ir aš tą pačią mėsytę valgiau ir užaugau ir nieko nėra panašaus. Tai yra visiška nesąmonė, kad jie patiria stresą ar tas perėna į mūsų organizmą. Aš nesu kažkoks dabar žvėris ar kažkoks žmogus, kuris valgiau visą tai ir perdėjo savo vaiką, mano vaikai kažkokie. Ne, iš tikrųjų reikia valgyti viską. Nežiūrint į tai, kaip jie yra, tai yra toks gamtos dėsnis, kad tai yra nužudoma, tai yra papjaunama, tai yra padaroma, nes kitaip tu neišgausi nei mėsos. Ir dar vienas klausimas, ar jūs žinote tiksliai, kaip yra užauginami jūsų bananai, jūsų visi kiti, sakykime, tie daržovės taip pat yra trešima ir karvė, atsiprašau, šūdų ir keuliais tuo šūdų ir irgi yra užaugyta ne taip švariai, kaip mama atrodo, ir suvalgius tą kartą bananą būna, kad vaikas nusivėmė iki tie, kad reikia važiuoti į ligoninę. Tai yra, žinokit, tokių dalykų, kad tai yra nesuderinama ir mes tik tai patys žmonės galima atsirinkti, koks mums reikalingas yra maistas. Sakykime, aš kaip mama 5 vaikų, aš visą gyvenimą valgau viską, bet valgau po truputį. Valgau riešutą, valgau bananą, valgau tą ir valgau košę, ir valgau mėsą, ir valgau vištieną, ir kalakutieną, ir visą kitą. Ir nežinau, geriu ir pieną, ir išgeriu pieno, ir mano energija didelė, ir aš, ta prasme, kaip 5 vaikus vieną augindama, aš visur suspėjau ir pavalgius, ir jeigu tą minutę noriu valgyti daugiau, aš išgersiu pieno stiklinę, man to užtenka. Kaip dažnai valgote šeimoje mėsą? Mes šeimoje valgo mėsą, nu, į savaitę kartą, du. Tikrai, tai nėra kasdienis patiekalas. Ne, nėra kasdienis, jau kad pas mus kiekvieną dieną yra įvairus racionas. Mes vieną dieną valgysim mėsą, kitą dieną žuvį, kitą dieną, galbūt, kaip sako, tik tai daržovės, kitą dieną košės ir mainom maistą įvairų valgų. Ir nėra tokio, kad tik tai vien aš nevalgysiu mėsos, nes joje kažkas yra blogų. Ne, tikrai ne. Visai neseniai Lietuvoje pasikeitė mokyklų maisto racionas valgyklose. Jūs tai papiktino, tiesa? Labai. Kas negerai? Iš tikrųjų, jeigu naini į valgyklą pasižiūrė eilės, stovėdamas vaikai perkasi siurbytę ir toje siurbytėje plaukoja vandenėlis, tam vandenėlį maža bulvytė ir mažas morkytės gabalėlis. Viskas tai yra vaikui duodama pietum siurbytė ir, sakykime, antras patiekalas vaškės tinginėlį, kaip ten skaitusi. 3 gabalėliai dėti nėra, ten nei grietinukės, nei ten padažėlio kokio, kaip kažkada pas mus. Kas paskanintų maistą? Kas truputėlį bus sautumo to suteiktų vaikui, o vaikui reikia būti nuo 8 iki 5 mokykloj. Kaip jis gali su tiek maisto išbūt tiek valandų? Aš neįsivaizduoju. Ar tiesa, kad dabar tenka dažnai duoti papildomų pinigėlių, kad jie taip. Pasisotintų? Taip. Ką perka? Įvairų maistą, kuris yra duodamas už pinigus taip, už pinigus niekas nežiūri, kad tu būtai sveikai maitinamas, tu gali pirkti ir bulkutė, tu gali pirkti ir kaip jau, pažiūrėjai, paaugliai yra. Nu, einai į McDonald'ą, ten tą vieną gesburgerių kanus per kartą, ten į gesburgerį nubėga. Jie nubėga va tokio įvairesnio, kur
kurio maisto tikrai galima. Įvairesnio, tikrai. Bet jūs kaip mama manote, tai jiems reikalingas toks maistas, tas sumuštinis iš greito maisto restorano. Jis jiems suteikia kažko? Jiems nieko galbūt nesuteikia to sotumo, kiek turėtų suteikti tą bulvę išvirtą vandenį, ten gal lygiai tas pats yra, bet vis tiek truputėlį yra ir daržovės, yra ir, kaip aš sakau, tų majonezo tepalų uždėta ir tas mėsytės tos, kurios dabar visi labai nenori ir konkrečiai, kaip sako, jūs negalima valgyti. Taip, tai yra trys dalykai, kurie galbūt kažkiek vaikui davė naudos, bet ne tai, kad tik tai bulviai plaukiojantį vandenį. Gydytoja, ar yra pavyzdžių, ar yra buvetėje pacientų, kai jie pakeitė mitybą, pradėjo maitinimą, pavadinkim, drastiškai pakeitė, atsisakė visiškai bet ko gyvūninės kilmės. Ar buvo kažkokių žalų organizmui? Buvo, kuo jam vežė reanimaciją. Dar kada labai domėjosi ir galbūt ne tik tai pas mūsų Andriškėse tikrai buvo ne vienas atvejis, kada jau nebepaėjo, ypač su nervinė anoreksija, kurios ne tik atsisako, kad įvairaus maisto, bet atsisako ir, nu, tarkim... Bet tai nervinė anoreksija gali atsitikti ir visą valgyti. Jis atsisako daug maisto visokio ir net sumažina ir daržovių, jos neprūpina organizmą, reikimų kiekių. Tai va šitas išsekimas, vienas iš mitybos sutrikimų ir yra baltymo energijos stoka. Kada trūksta baltymo, gaunas išsekimas, antras mitybos sutrikimas organizmo, tai yra riebalų išvešėjimas, kada netinkamai maitinasi dėl padidinto, tarkim, gausaus riebalų naudojimo, o ir gali būti dėl hormoninis riebalų apykaitos sutrikimas. Ačiū Jums, tada iš karto klausiu šios poros, kuo kompensuojate baltymą, kurį visą valgį gauna iš gyvūninės kilmės produktų? Baltymai iš tikrųjų nėra taip, kad būtinai taip, kaip rekomenduotina paros norma, nes rekomenduotina paros norma apskaičiuojama, tai paimama visa nesveika visuomenė, kur kas trečias serga vėžiu, kas antras širdies ir kraujagyslių ligom, ir jinai padaroma statistika ir tiek procentų reikia baltymų, tiek procentų riebalų, tiek kalorijų ir viskas. O mes, iš tikrųjų, jeigu pasimsi, tai pats geriausias produktas, tai yra sezamo sėklus, jeigu norit baltymų, tiek baltymų, 50 gramų, 100 gramų, ir kalcio. Kalcio 100 gramų yra tiek, kad visai dienai paros dozė. O kiek kalcio reikia per parą? Aš dabar nepasakysiu tiksliai, bet žinau, kad 100% yra sezame. Ir aišku, tai sezamas yra skirtingas. Tai kiek jums valdys sezamą, kad kaudė 1500 mg kalcio per parą? 100 gramų. 100 gramų. Aišku, tai yra daug, bet galima dar valgyti bertoletijų riešutų. Irgi tai yra kalcio labai geras šaltinis. Ir baltymų. O baltymų humusą padarė iš avinžirnių. Mes irgi puikiai valgom. Čia neatsinešėm, bet brokoliai yra iš vis stebuklingas šitas... Baltymų šaltinis. Ir kalcio šaltinis, ir C vitamino, ir tai yra... Bet va, išgirdau gydytojos repliką, tai kiek reikia tada to suvalgyti? Tai ir pasakykite, tai koks kiekis? Aš pasakiau, 100 gramų šitų... Kiekvieną dieną suvalgote? Ar čia savaitės? Ne, tai jeigu sakau, 100 gramų yra apytikstai, o šiaip šitų produktų, mes kiekvieną dieną, jeigu valgom, tai valgom sėklas, sezamo, linų sėmenų, šitas molių sėklų ir saulėgražų, ir dar aguonų įsimalam ir 25 gramus užsipilam vandenį susimaltų. Ir gaunam iš tikrųjų beveik visų mikroelementų 50% paros dozės. O paros dozė po to jau valgom daržovės, tas pats brokolis. Jeigu visą brokolį suvalgom, jeigu visą brokolį ir tas sėklas, jau mes paros dozė gaunam kalcių. Ar galėčiau suprasti, kad iš to, ką jūs pasakot, jūs tikrai labai domitės, kiek ko reikia organizmui ir po to galvojate, kaip tą pasimti iš augalinės kilmės? Domėjausi ir aš valgiau taip, kaip liepia tos lentelės visos. Tai aš iš tikrųjų buvau pavargęs, man reikėdavo daug daugiau miego ir aš visą laiką apsunkęs jausdavausi. Tai aš dabar iš tikrųjų, kaip sakau, ta intuityvi mityba. Aš žinau, kad visiškai pritariu, kad reikia taip valgyti. Intuityvi mityba, tik tai mes esam stresi. Kas norite, jeigu valgo čipsus, o jūs valgysite tai, ką norite jūs. Aš įsivaizduoju, kad intuityviai valgyti galima tik tada, kai esi tikrai
be jokio streso, nes nėra intuityvus valgymas, kai tu esi stresuotas ir tu suvalgai visą plytelę šokoladų. Tai yra, kaip čia, priklausomybių paremtas ir streso paremtas valgymas, streso valgymas šitas. O intuityviai reiškia, kai tu esi ramus ir tu žinai, ko tau organizmas pasako. Ir bet turi švarę mikroflorą žarnyną. Jeigu žarnyno esančios bakterijos yra, jos iš tikrųjų pagal naujausius mokslinius tyrimus, jos iš tikrųjų reikalauja iš mūsų, ką mes valgom. Jo, jeigu mes norim to iš Helsburgerio su muštinuko, vadinasi, mums tikrai jau yra kažkas negerai, nes to reikalauja mūsų žarnyno bakterijos. Labai noriu pakviesti į mūsų diskusiją, aktyviau prisijungti dar vieną gydytoją esančią mūsų studijoje. Su mumis yra gydytoja Ingrida Kravčenkienė, kuri nevalgo jokio gyvūninės kilmės maisto ir teigia, kad kai kurie veganai vis tik nesirūpina savo sveikatą. Tad dabar labai prašau paaiškinti, nes jūs pati veganė, taip? Ne, aš nesu veganė. Ta prasme, matot, tai nėra tas pats būti veganu ar laikytis pilnavertės augalinės mitybos. Sūrį valgot? Ne, ne, gyvūninių produktų aš nevalgau. Nei mėsos, nei pieno produktų. Taip, ne tik nei pieno produktų, bet jokių produktų, nei žuvies, nei vėžiagyvių, visi, kurie turi akis arba veidą, nevalgau. Taigi valgote tik augalus, taip, bet grūdus, tuo pačiu augalus. Kartais, kaip medikė, kritikuojate veganus, taip? Ne kartais, o veganizmas tai apskritai yra daugiau politinis judėjimas. Tai yra už gyvūnų teises. Tai veganai, jie nenaudoja, tarkim, odinių drabužių, jie nenaudoja odinio apskritai aksesuarų, iš viso nenaudoja visko, kas yra iš gyvūnų gauta, ar ne? Bet jūs, gydytojai, išties labai žaismingai pasakėte prieš laidą. Batai irgi ne. Odiniai batai veganai nenaudoja. Iš viso, čia dirbtinė. Čia dirbtinė oda. Dirbtinė oda. Jūs labai žaismingai pasakėte prieš laidą, kad labai daug veganų rūpinasi gyvūnais, bet pamiršta savim pasirūpinti. Taip, tikrai taip. Paaiškinkite. Na, tiesiog tarp tų, kurie laikosi pilnavertės mitybos, dažnai sklando toks juokelis, kuris gal nebus labai toks, kaip sakyt, malonus. Sakykit. Veganams. Tai veganiškiausias maistas tai yra Coca-Cola ir keptos bulvytės. Tai yra topas veganų. Jūs toj pačioj Lietuvoj, tokia pati gydytoja ir panašu, taip, kad į tas pačias lenteles žiūrėjot, kai studijavot. Tai buvo labai seniai. Bet iš tikrųjų buvo. Lentelės pasikeitė, žinokit. Klausiu jūsų asmeniškai, kodėl jūs atsisakėte bet kokio gyvūninės kilmės maisto? Kodėl? Mano mama pateko į kardiologinį skyrių dėl to, kad jai reikėjo daryti koronarografiją ir atlikus koronarografiją pasirodė, kad 70% jos kraujagyslių koronarinių, tai yra širdies kraujagyslių, yra užsikimšusios ir jai išrašė nukreipimą širdies šuntavimui. Ir tuomet šuntavimas tai yra paėmimas venos iš kojos, persodinimas tai yra atidarimas krūtinės ląstos ir persodinimas tos venos į tas vietas, kur yra pažeistos kraujagyslės, tam, kad aprūpinti širdį krauju. Tai čia yra baisi operacija. Tada mano dukra, kuri yra visiškai nemedikė, jinai pradėjo ieškoti kelių, kaip čia galim būtų močiutei padėti. Aišku, mes tradiciškai jai bandėm padėti, suprasti, kaip čia galim būtų. Ir atradom tokią kiniečių studiją, kurią parašė Colinas Campbellas, ir tai yra knyga išleista lietuvių kalba iš tiesų, ir joje aiškiai parodyta, išanalizuota 800 tūkstančių atvejų, jūs galite įsivaizduoti, 800 tūkstančių, tai neįtikėtinas kiekis, ir iš tiesų tos studijos pasekoje išaiškėjo, kiek reikia žmogui baltymų, kas skatina vėžį, ir taip toliau ir panašiai, ir žodžiu, aš buvau toks priešas to veganizmo, ir apskritai tos pilnavertės tos augalinės mitybos, nes jinai man irgi taip kaip daktarė atrodė, na, šiek tiek iš kosmoso pasaulio. Vat, bet jaunimas privertė perskaityti, tada ėmiau domėtis šitą visą pilnavertę mitybą, tiesiog atsivėrė akis ir aš supratau, kad mūsuose pilna lobizmo, nes gydytojam niekas apie tai nepasakoja. Medicinos mokslus semantiems apie tai užsimenama tik tai apie 2 valandas yra mitybos. O čia dėl aplaidumo, ar jūs išvelgėte, kad kažkas suinteresuotas? Nenorėčiau taip sakyti, bet jaučiasi, kas finansuoja iš tiesų medicinos studijas. Ir tai daugiausiai yra farmakompanijos. Todėl, kad mum, ta prasme,
teigiama, jog kaip gydytojams, kaip reikia išgydyti ligą, bet labai mažai akcentuojama, kaip nesusirgti. Farmakompanijos, ką jos darytų, jeigu niekas nesirgtų arba kreiptųsi tik labai mažai. Žiūrėk, tu turi antro tipo diabetiką. Nu, kaip farmakompanijos, ne? Antro tipo diabetikas, čia tau amžinas uždarbis. Amžinas uždarbis. Ir kiekvieną dieną įsigers tau tabletikės arba leisis insuliną. Tai vat, bet trumpai pasakysiu rezumė šito mano eksperimento, galima sakyti. Praėjo dabar beveik 3 metai. 2,5 iš tikrųjų, kai mama antrą kartą darėsi tą koronarografiją. Pasirodo, kad kraujagyslės atsidarė ir dabar tų kraujagyslių pralaidumas yra 50%. Ir dabar jau jai nesiūlo šitos šuntavimo operacijos. Mhm. Taip. Tai reiškia, chirurgas, kuris buvo užsirašęs šuntavimui, jau nebeturi darbo. O jeigu tokių bus... Oi, gaila to chirurgo, bet labiau džiugu už jūsų mamą. Tai pasakykite, ką išėmėte iš viso šios raciono, kad netgi susitvarkė kraujagyslės? Žinokit, iš tikrųjų tai neišėmėm, bet mes kartu visi ėmėm laikytis šitos mytybos sistemos. Tai kokie pagrindiniai principai? Pagrindiniai principai tai, kad gyvūniniai baltymai, perteklius gyvūninių baltymų, būtent skatina vėžį, skatina įvairiausius uždegimus, kurių pasekoje išsivysto autoimuniniai procesai, tai reiškia visokios astmos, visokio raudonoji vilkligė, jau nekalbant apie demenciją ir ten visokius kitokius bloguosius procesus, kurie vyksta mūsų smegenyse, suprantat? Tai perteklius yra blogai. O kas yra tada pakankamas kiekis? Apskaičiuota yra, kad pakankamas kiekis ir jo nereikėtų viršyti, tai yra baltymų 0,8 gramo kilogramų svorio. Nesvarbu kokių, tiesiog baltymų, ar ne? Bet yra įrodyta, kad jeigu gyvūninių baltymų yra daugiau negu 10% bendro kaloringumo, tuomet jau skatina vėžį. Tai man tai buvo didžiulis atradimas. Mūsų šeima tai paskatino laikytis tos naujos mitybos sistemos, tai mamos liga, bet dabar jai 80 metų, dabar jaučiasi žymiai geriau negu iki tol. Bendra savijauta, taip. Jis numetė 10 kilogramų svorio. Kas aišku, kas jau leidžia judėti taip, geriau. Jie leido ir judėti, ir nuotaika svarbiausia. Daug dalykų atsitiko, suprantat, jinai jaunatviškai ėmė mąstyti, nes nebetraktuoja savęs kaip tokio žmogaus, kuriam, supranti, nu kas jau, liko tik tai galvoti apie tos drabužius, kur ten karste gulėti. Suprantat, tas yra svarbu. Gydytoja, būtent iš mediko pozicijos, jūs laiminate tokį jaunos poros sprendimą kūdikiui iš karto suteikti veganinę mitybą? Jeigu jūs pasižiūrėsit į Kanados mitybos gairės, kurios visai nesenai sausio 23, man atrodo, išėjo, ir tose gairėse yra nurodyta, kad veganiška ir vegetariška mityba, jeigu jinai yra apgalvota ir taisyklingai sudėliota, yra visiškai pilna vertė ir gali būti lygiai taip pat traktuojama kaip visavalgiška ir tai nėra kažkas tai tokio išskirtinio. Ar teisingai išgirdau, kad visokia mityba gali būti gera ir mūsų kūnui naudinga, taip, jeigu mes žinosime, kiek, kada ir ko? Teisingai. Galiu daktarį jūsų paklausti? Taip. Paklauskite. Pavyzdžiui, gyvenantis prieš Arktikus, mes puikiai žinome, kad kuo toliau šiaurė, tuo, tarkim, daugiau riebalų ir visi gyvūnai yra stambesni ir riebesni. Ir vat, nežinau, kaip juos pavadinti, nu, kaip mes vadiname čiukšiai. Dabar pasodinkite juos griaušti obolius arba ten brokolius ir tas sėklas prie Arktikos vandenyną. Kaip jūs galvojate čiukšiai, kaip reaguos, išgyvens ar ne? Tada jisai pjauna ruoniui, ten susimedžiojasi, čia pat valgo jisai žalią mėsą, kad aprūpinti organizmą vadvilkį ir visais kitais. Atsakysiu trumpai labai, kad buvo daryti iš tiesų netgi paleologiniai tyrimai, ne tik tai šių mūsų laikų, bet ir ankstesnių laikų, ir pasirodė, kad žmonės, kurie gyvena aukštai, tai reiškia Norvegijoje, Šiaurėje, tie, kurie nevalgė daržovių pakankamai, nevalgė jie pakankamai sėklų, riešutų ir viso kito, kas reikalinga, jie tikrai kentėjo nuo osteoporozės ir yra kaulų žymenų, kur parodo, kad iš tiesų jų gyvenimas nebuvo rožėmis klotas, mirdavo jie nuo infarktų ir insultų ir neišgyvendavo iki mano motinos amžiaus, nes mirdavo pakankamai anksti. 50 jau buvo susenę. Tai, suprantat,
apie ką mes kalbam? Tai mes norim gyventi ilgai ir laimingai. Susenimas taip pat priklauso, jeigu valgo daug košių, valgo įvairius kokteilius, todėl kad pagrindinis mūsų sporto klubas yra veidas, mimikos ir kramtimo raumenis. Visos košės ir ten papildymas į tų košių, kad jos būtų maistingesnės, maistinėmis medžiagomis, tai yra pagyvenusių žmonių, neturinčių dantų, sugedusiais protezais, sulūžusiais, kur mes kalbam apie maisto konsistenciją, koreguojančias dietas. Ar teisingai išgirdau gydytoją, kad jeigu nenoriu, kad veidas sukristo, aš turiu kažkokį tai pakramtyti kasdien. Nepakramtyti, valgyti ištisai. Morkos, ovalius, ką nori, nesvarbu. Kopūsta ar mėsa, gabalinė, kuo mažiau trintų ir kuo mažiau tų kokteilių. Kam sultis, jeigu galima patys suvalgyti kažkokį tai vaisių, nuogą, daržovę ir taip toliau. Nes jeigu visą laiką valgysi trintą maistą, košės ir taip toliau, tai jūs labai anksti 50 metų atrodysit kaip ir nykštė bulvė ant dirvono. Visi susiraukšlėjus. Ačiū labai. Aš labai noriu, kad mes apžvelgtume, ką jūs turite. Kas tai yra? Kokį maistą čia? Kokį pavyzdį atsinešit? Producerė prašė atsinešti, ką aš valgau per dieną. Nes sako, ką galima suvalgyti tiem, kurie vienos dienos maistas. Taip, vienos dienos maistas. Tai čia yra, pradėkim nuo pusryčių, yra avižinė košė ir tai yra pilna grūdė. Tai reiškia, kad tai nedribsniai. Su cinamonu, razinom ir sėklom. Taip pat va čia kamputis yra kanapių sėklos sumaltos su linų sėmenėmis, nes reikėtų kiekvieną dieną suvalgyti 2 valgomus šaukštus maltų linų sėmenų arba maltų kanapių sėklų, tam, kad aprūpinti organizmą omega-3 rūgštimis. Taip pat čia yra šaldytos... Ne, čia ne tos kanapės. Čia yra šaldytos uogos, nes uogų taip pat reikėtų suvalgyti minimum puodelio, geriau 2 puodelius kiekvieną dieną, tam, kad gauti pakankamą antioksidantų. Atrodo labai gražiai. Ir, taip. Žinot, gydytoja, atrodo žiauriai daug. Jūs tiek suvalgote per dieną? Palaukit, čia dar... Gerai, daktare, gero apetito. Aš buvau priejus prie dubens, ten tiek daug visko pridėta. Na, iš tikrųjų, gal tokio dubens tų salotų nesuvalgau, bet vėlgi intuityviai, tiek kiek norisi. Tada yra humusas. Humusas tai yra avinžirnių toksai patiekalas, kur trinti avinžirniai, šiek tiek tai vadinamos tahini pastos, kurie irgi galima iš sezamų paruošti. Ir citrinos sultis ten yra išspaustos. Antras patiekalas tai yra grikiai. Prie grikių tai yra kepti grybai, kurių irgi reikia būtinai vieną porciją suvalgyti kasdien su svogūnais ir pupelėms sviestim. Čia specialiai padėjau vat, sausus vaisius, nes dažnai klausia, o ką prie kavos, kadangi aš pilnavertėje augalinėje mityboje nėra cukraus ir labai mažai druskos, nes yra tas principas, vadinasi, sos labai lengva atsiminti, tai yra sugar, angliškai sugar, cukraus ne, oil, tai reiškia aliejus ne ir salt ne, tai reiškia no oil, no salt, no sugar, tai visiems šitiems sos ne. Tai aš stengiuosi nedėti į produktus papildomai. Tiek nei yra aliejus, druskos daržovėse, tiek ir užtenka, ar ne? Svarbiausia yra atsiminti 21 dienos taisyklę. Reiškia, per 21 dieną mūsų skonio receptoriai atsigauna ir tuomet nebereikalingi tiek druskos arba tiek cukraus. Turėjot komentarą. Taip, aš norėjau daktarę paklausti, kad jūs valgot ankštinius prieš miegą vakare, tai labai įdomus būtų miegas su vyru, štad gulit vienoj lovai, ar ne? Ar iš ryto? Žinot, apie tai turiu taip pat komentarą. Pagal naujausius mokslinius įrodymus, yra aišku, kad mūsų mikrobiomas, kaip vat kolegė zoologė minėjo, tai reiškia, tie mikrobai, kurie gyvena pas mus, jie ir yra priklausomi nuo to, ką mes valgom. Jeigu mes valgom pupeles 21 dieną kiekvieną dieną, mūsų mikrobiomas, mūsų mikrobai prisitaiko ir jie tampa pupelių valgytojais. Tai reiškia, dujos nebesigamina taip, kaip jum visą valgiam suvalgius pupelių. Nes tie mikrobai jie pripratinti, jie žinokit, ten tas pupelės taip apdirba. Kad... Labai kantriai. Mūsų diskusijos šį vakarą klausėsi mūsų svečias Eimantas. Eimantui dėl sveikatos būklės medikai prognozavo labai greitą gyvenimo pabaigą. Bet jis, kad ir nurašytas mediku, nepasimetė ir užsibrėžė tikslą gyventi
ir ne bet kaip. Sveikai. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai visų pirma, labai džiaugiamės, kad jūs gyvenat ir šypsotės ir atvykot į mūsų laidą. Atsigrėžkim atgal, kokia buvo diagnozė? Buvau darboholikas, maksimalistas, karjeristas ir visoks. Ir vieną rytą nepakalau iš lovos. Ir nesupratau, kas tai įvyko, pagulėjau, aišku, ten dieną, dvi, pabuvau namuose ir paskui prasidėjo visa kelionė pas daktarus, tyrimus daryti ir taip toliau. Ir šiaip nieko labai nerado, kol neįlindo giliai į širdį ir nepasižiūrėjo, kas ten yra. O ten buvo tokie, kaip aš juokiuosi, kažkas prašovė skylę. Ten buvo didelis skylė, per kurią švirkštė kraujas. Ir pati širdis buvo labai surambėjusi, kraujagyslės taip pat užsikišusios. Iš tikrųjų, tai buvo labai labai stipri intoksikacija, tai apsinuodijimas organizmą ir dehidratacija. Tai sako, tau liko mėnuo, sako, mėnuo gyventi, arba galbūt 5 mėnesiai, gal metai, o gal ir 5 metai, sako, tel loto iš tikrųjų. Tai sakau, gerai, kitas variantas, o kitas variantas, sako, taip, jokio streso, jokios įtampos, jokio tempo, jokio sporto, nes aš sportavau nuo pat jaunystės, tai aišku, sportavau taip, kaip negalima sportuoti, bet neturėjau tam žinių, tai nieko negalima daryti, ir, nu, žodžiu, toks, nu, vaikštinti kempinę, nu, ką aš, nusijėkiau ir išėjau, sakau, mes dar susitiksim. Va, ką pasakėt? Sakau, mes dar susitiksim. Ir susitikot? Jūs jau buvot kitoks, kai susitikot? Jo, mes susitikome, gal, aš nežinau, nesu tą pačią daktarę susitikome, tai iš tikrųjų kita daktarė buvo, kuri skaitė mano istoriją ir sako, palauk, sako, tai čia parašyta, kad būrės šlubuoja, kad širdis tenai, nu, labai, labai silpna, ten, nu, pagal visus parametrus. Reiškia, čia švirkščia krauja, aš nieko nerandu, sako, nieko nėra. Ką pakeitėt per tą periodą? Kaip pasakyti, jeigu kalbėti apie kitus lygmenis, tai buvo paleista programai visišką susinaikinimą, nes čia tik viena maža smulkmenėlė pas mane buvo, o nes iš tikrųjų buvo gal 6 nepagydamos mediciniškai lygos, tai tiek migrena nuo pat mažumės vaikystės, aš 5 dienas per savaitę turėdavau migreną. Ir tokia kaip ketonova, tai išgėręs, aš nežinau, nu, turbūt visą kibirą būčiau čia atneščiau, kiek aš per gyvenimą išgėręs. Vaistų stiprių nuo skausmo. Jo, tai aišku, didžiuliai skausmai ten kažkur čia pašonė, tai gal kepinis, gal tai žiūrės, gal ten akmenius turėjau, aš net nežinau, to nebesityriau. Sanariai, toliau refliuksas, tada opaligės pastovės, kasos nedarbas, nu, vienu žodžiu. Visas organizmas. Čia nes, jaunas ligumai. Nes, kaip? Čia prieš 15 metų? Prieš 13-14. Jaunas ligumai. Nes, iš tikrųjų, taip gyvena visi didžioji dalis žmonių. Ką keitėt? Labai rūpi išgirsti. Tai yra 12 metų panašiai mokslas. Tai praeita visa biochemija, visa biofizika, visas gamtos dėsniai, kaip veikia visos organizmo funkcijos. Išsidėvęs visą šitą sistemą, aš man atsimerkė akis ir supratau, kad ne mitybos reikia mokytis visos, reiškia, biochemijos, biocheminių junginių, ir nes mes esame biocheminė mašina, kuri maitinamės biocheminį kūrų. Ką jūs valgot? Koks tas jūsų kūras? Jūsų mašinos? Augalinis maistas. Kas tai yra? Tai yra neperdirbtas maistas, kuris pas mane sudaro šiandieną, sudaro apie 95%. Tai net ir sriuba tą moliūgų jums netiktų? Sriuba moliūgų tiktų į tuos 5%, tai galbūt į mėnesį kartą, aš ten gal ir suvalgyčiau iš tikrųjų. Mėnesį kartą? O jeigu mes ją tik iki 42 laipsnių? Ne, jokio skirtumo. Ta prasme, žiūri labai jau cheminis junginis, ta prasme, tai yra biocheminis ir cheminis junginis, tai kaip jie susijungia tarpusavį tos medžiagos ir kokie virsmai virsta, nes paimamame mes mėsą, mes turime produktą ir mes galime įvardinti, kas tai yra, ne? Jau mes nebežiūrim tos estetinius dalykus, žudimus ir taip toliau, ir už auginimo procesą jau čia daug papasakoja, galėčiau pridėti dar gražesnių dalykų. Bet ir paimamas, sakykime, bulvę, kaip mes esame įpratę, mėsa bulvė. Taip. Esame įpratę. Tai sakom tik gerai, bulvė yra gerai. Nu, kaip viena pusė atsako, kad mėsa yra gerai. Tai reiškia, jeigu mes bulvės mėsą sujungsim, tai mes turėsim ką? Mes turėsim ir bulvę, ir mėsą. Ne, mes turėsim ir bulvę, ir mėsą. Mes taip galvojam. Taip, žmonės, iš tikrųjų ne taip. Tai įvyksta cheminis junginys. Cheminė reakcija. Kada patenka į mūsų organizmą, tai vyksta dar kitas cheminės reakcijas ir jų vyksta ne viena, ne dvi ir ne 10. Ir čia mes tiesiog galime pavadinti taip, kad mes gaminamės viduje sprogmenis. Valgom sprogmenis, supratau. Ar teisingai supratau, kad jūs sakote valgyti geriausiai iš vis niekaip neapdorotą? Paėmiau tikrą ananasą, tikrą obolį, tikrą bananą. Bet o kaip su buroku bulvė? Kur jūs jau gausit? Kaip jūs valgot? Tas ir yra, tie 5% galėtų būti, ten nežinau, į mėnesį kartą tas burokas, sakykime, yra pas mane. Į mėnesį kartą, du kartus. Iš šakniavaisių nevalgot? Beveik ne. Tai jeigu šakniavaisių aš naudoju tik tai, kam, nu, ta prasme, sveikatingumui naudoju, kaip ir kažkokiam procesui atlikti. Kaip pavyzdys.
pavyzdys. Paimame morką, kurios valgyti, graužti tą morką, tai nėra pats geriausias dalykas, bet pavyzdžiui, jeigu mes paimame sultis, ne, morkų sultis, tai aš nežinau galingesnio, reiškia, produkto, kuris valytų mūsų storą į žarnyną. Bet naudoti dėl akių, nu gal ne. Nes ta prasme, tai neduos vertės. Ir morgas. Dar truputėlį daugiau. Tai kas jūsų šiandien, visą dieną, štai iki šio vakaro arba vakar per visą dieną, ką jūs suvalgėte? Jūs? Pas mus namuose yra, jeigu žiūrėti, kas link vaisių, tai yra visas galimas asortimentas, kurį galima nupirkti. Arba vasarą, tarkim, nu, savus turėti, ne, iš savų daržų. Na, daug įvairiausių vaisių, ar ne? Jo, visi. Toliau, yra visos įmanomos daržovės. Tai reiškia tas, kas yra virš žemės, tas, kas auga virš žemės ir yra visas asortimentas. Kada organizmas yra pilnai funkcionuojantis, pilnai veikiantis, vat kaip sako intuityvi mityba, viskas gerai. Bet jinai neveikia tą mytybą, kai žmogus atsisėda meditacinę būseną ir sako, ko aš noriu, obuolio ar karbonado, nu, valgantis, sakykime, tą perdirbtą maistą, gyvulinės kilmės maistą, jis iškart sakys, o, noriu karbonado, o ne? Tai tada, kada jis yra tvarkingas organizmas, aš galiu peržiūrėti, vat, pažiūrėti, obuolys, kriaušė, nežinau, ten mangas, ananasas, iš nieko nenori. Nieko nenori. Pamatau ten, kaip pavyzdys, mandarinus. Aš galiu suvalgyti ten didžiulį kalną mandarinų tol, kol aš būsiu sotus, nes man jų šiandieną reikia. Kodėl reikia? Aš nesigilinu. Nesigilinu, kodėl man to reikia, nes organizmas pats prašo, nes reiškia, tos medžiagos man šiandien yra kažkoks galbūt trūkumas. Kitą dieną aš pamatau obalį, aš noriu to obalio. Bet aš galiu mėnesį nevalgyti obuolių ir man nebus jokio poreikio. Ar teisingai supratau, kad ir jūsų žmona taip pat maitinasi? Jo, lygiai taip pat maitinasi, tik pas žmonas, sakykime, gal yra du laipteliai atgal, tai aš kaip vadinu, sveikoje teisingoje mytyboje yra 10 žingsnių. Iki teisingos mytybos, tai 8 žingsnė net jau nebėra sveikato sutrikimo. Tai žmona, sakykime, su sunumi yra 8 žingsnėje. Tai ten yra šiek tiek grūdinės kultūros, reiškia šiek tiek košės, šiek tiek pilno grūdo makaronų, bet vėlgi nėra tų pačių cheminių junginių. Mano požiūris yra toks labai paprastas. Reiškia, mes neturime gamintis ir ruoštis jokio maisto. Mes esame, nu, tokie vieni iš tų gyvūnų, kurie mes turime vat, pasimti ir valgyti. Pasimti, valgyti, o ne kažkaip jį pasigaminti. Nes jeigu reikia pasigaminti, reiškia, dar pas mus velkasi senieji įpročiai, kurie, reiškia, reikalauja iš mūsų patiekalų, junginių, ten kažkokių grožių, papušimų ir taip toliau. Jeigu mes tos įpročius paliekam jau tenai praeityje, mums nereikia šitų patiekalų. Kristina, įsivaizduokim, kad vienas 5 jūsų vaikų parėjo ir sako, nuo šiol aš būsiu vegetaras porą metų, o po to sieksiu tapti veganu. Ką jūs? O iš tikrųjų taip ir buvau, at ir parėjo vienas vaikinas, taip ir pasakė, aš šiandien mamą nevalgysiu mėsos. Šiandien aš būsiu vegetaras. Ne, šiandien ir rytoj ir aš taip nusprendžiau ir aš jos nenoriu. Palaikysit šitą jo idėją? Žinoma, palaikysiu. Ką aš išgirdau, tai visų svarbiausia, mes turime domėti savim, įsiklausyti į savo organizmą ir rūpintis savo sveikatą. To jums ir linkiu, čia buvo laida Yra kaip yra, pasimatysime greitai, o jums sakau ačiū. Ačiū, kad žiūrėjote, gardžios vakarienės ir sveikatos. Iki greito.